pas save į studiją norėčiau pakviesti pripučiamą film. Žiauriai. O kokios nuotaikos prasidėjus naujam sezonui? Tai tas sezonas jau baigėsi, galą eina. Šitą dabar... Ką jis nusimano apie stilius? Sveiki, šiandien esame šiose gimnazijoje, kur... Ką man sakė? Tai kas? Stebėm iš žodžių. O dab... Sorry. Miške? Stojim. Jisai stojas ir aš jis stojas. A mūsų stojas? Mums. Sakai, kur tu taip gražiai apsirengi? Senai tave tokią mačiau gražiai apsirengusią. Koks lomasteris? Kaip jau žaidė lopą. Gal galvau paklausi, bet lopas įdėjau. Atrodo, negu tu sieš. Šiandien kėdainėtis... Palauk, aš palauk. Šiandien kėdainėtis... O, palauk, esu mes mūsų. Nužvečiau. Gali padėti telefoną. Kažką mes savo jau skirtą. Gerai, nereikia, čia nenusipelniau. Tikrai žiauriai gerai dainuojant, tai kam? Jo, žiauriai, žiauriai.